šiaip visas rungtynės galima apibūdinti gerų tokių posakių, kaip Einikis pavogė Kalėdas iš Pasvalio. Ja? Na, jeigu rimtai kalbant, tai pradėjom ne taip, kaip tarėmės. Pradėjom, nebuvom tokie agresyvūs. Jų, sakykime, agresyvumas mūsų pick'n'rollų situacijai mums nebuvo parankus. Ir mes neturėjom tų situacijų. Ir reikia pasidžiaugti, kad tos situacijos atsirado antroji pusė. Kai atsirado agresyvumas, tiek gynyboje, tiek pulime. Kažkiek gal koregavom pulimą mūsų prieš jų agresyvę tokį gynybą. Tai davė vaisių. Ar teko žiūrėti ir Pasvalio komandos rungtynes su Dzūkija? Ten po dviejų kaimų taip pat pasvaliečiai pirmavo, galbūt iš rungtynių ir pasimokyti? Na, mes akcentavom, tis, žiūrint paskutinės kelias rungtynės, kad Pasvalys labai gerai startuoja rungtynės, ypač pirmoji pusė, ypač namų savo, savo sakykime, salėje. Tai mes tą akcentavom, žinojom, kad jie taip žais, ypač agresyviai gynybai. Bet, sakykime, nesusitvarkėm pradžioje. Ir jeigu žiūrint tos rungtynės, dalinant pagal minutės, pas mus antrą pusę, jeigu jūs matėt, žaidėjom be dalies mūsų patyrusių žaidėjų, jaunimas žaidė. Tai irgi labai smagu, kad žaidėjai įsijungė, jauni žaidėjai įsijungė į rungtynės antroji pusė ir labai sėkmingai įsijungė. Praktiškai jie lėmė tą visą lūžį. Nu, aišku, reikia paminėti ir Seibutį, ir Juaną, kurie jau vos kvipuodami žaidė, bet atžaidė. Dabar tokia situacija pas mus, kad taip turim žaisti. Bet tikimės, kad greitų laikų turėsim papildymo ir bus biškį lengviau. Aš manau, kad tris kėlinius žaidėm gerai. Ir atrodė, vykdėm viską, ką buvom susitarę. Ketvirtam kėlinį praloš 24 taškais kėlinį, nu čia net sunku paaiškinti. Mes per pirmą pusę leidom mažiau mes negu per ketvirtą kėlinį. Gynyba tikrai veikia, tiek pirmoji pusė, tiek tam pačiom trečiom kėlinį. Bet nuo ketvirto kėlinio tas, nežinau, dabar tikrai labai sunku taip greit pasakyti, bet ar atsipalaidavo, ar kaip pamatė, gal kad treneris išleidžia Einikį, gal pagalvo, kad tai balta vėliava, bet mes žinom, kad jis yra metikas ir leisti išsimesti 5, pataiko 4 laisvas, tai nepagarba ir jam, ir iš tikrųjų ketvirtas kėlinys, nu, vėlgi, kaip sakau, Seibutį laikėm visą laiką tikrai gerai, turbūt po 3 buvo 5 taškai, 13 taškų per ketvirtą kėlinį. Viską, ką buvom suplanavę ir ką laikėmės drausmės, 3 kėlinius ketvirtam užmiršom, atrodo, kad kažkas pakeitė komandą ir viskas. Ir sugriuvo. Jie pagavo žaidimą, pamatė, kad gali kabintis, mažino iki 10, iki 8, 5 ir viskas. Ir jau psichologinės buvo pranašumas jų pusė.